Noriu pasveikinti tradiciškai savo komandą ir komandos gerbėjus su pergale. Ir padėkoti varžovams. Tikrai buvo įdomios rungtynės, buvo gražios rungtynės. Mums pavyko kontroliuoti šitas rungtynės, bet varžovai nenusileido ir kvepavo visų rungtynių metu, kvepavo mums į nugarą. Ketvirtam kelny buvom priėję tokį kritinę ribą, tačiau pavyko komandai susigražinti pasitikėjimą savimi ir užbaigėm rungtynės įtikinamų rezultatų. Noriu padėkoti savo žaidėjams ir sakiau, kad Rubiniai dabar ką tik pasakiau, kad mes geram keli. Mūsų gynyba, kur mūsų visi kritikavo už gynybą, mes tikrai padarėm pažangą šitam reiškia krepšinio elemente ir tikiuosi, pasakiau, kad mes turim žaisti geriau ir galim žaisti geriau. Na ir dabar laukia mūsų rungtynės su Pasvalio pieno žvaigždėmis čia. Namuose, kurios yra mirk arba gyvenk, lygyvas, taip kad mes koncentruosimės būtinai į šitas rungtynės, kaip ir pačias pagrindinės, šiai dienai pagrindinės sezone. Mes paleidome jų mažiukus. Reiškia, jie pelnė tokius lemiamų momentų, pelnė labai tokių svarbių momentų, pelnė kelis tritaškius, o mes savo ruoštų buvom užstrigę puolime. Ir tai leido važuom prie mūsų priartėti. Aš tikiuosi, pagal gydytojų prognozes, jie turėtų būti rikiuoti. Jeigu įvertinti, kad jisai buvo tik tai dvi treniruotes ir žaidė pirmas rungtynes, ne tik, kad nesipainiojo kombinacijose ir gynybos reiškia mūsų sistemose, bet reikiamų momentų net ir patraukdavo. O jo žaidimas pikinrolė kelia pasigėrėjimą ir aš manau, kad jisai mums tikrai atneš naudos. Ar bus dar pasitikrinimas? Šiai dienai negaliu jums į tai atsakyti. Įspūdį palieka tikrai labai gerą. Aš jau esu žiūrėjęs ir ruošęsis tom rungtynėm. Pasistiprinus Pasvalys atrodo žymiai grėsmingiau. Jie žaidžia žymiai greitesnį krepšinį. Ir pakeitė, galima sakyti, savo stilių. Taip, kad rungtynės nusimato tikrai nelengvos ir mes jiems ruošimės tikrai iš pėties. Taip, šiai dienai tai yra svarbiausias sezono mačas, tą, ką ir pasakiau Rubiniai savo žaidėjams. Manau, šiandien visas rungtynės Lietkabelis kontroliavo, manau, situaciją. Bandėm kovoti, bandėm užsikabinti, grįžti į žaidimą. Kartais pavykdavo, priartėdavom, bet niekaip negalėdavom perlaužti, nes viena iš priežasčių, manau, buvo blogas mūsų tritaškų pataikymas, kur metėm laisvi ir kaip turėtumėm pataikyti, bet nepataikydavom. Ir antra, labai krito, kas sekis atkovoti kamuolį, nes Panevėžys šiandien turėjo ūgio persvarą po krepšiais. Aišku, paėmė po mūsų krepšių 13 kamuolių, mes po jų tik tai 7. Taip, matot, buvo problema, jis buvo prieš tai traumuotas, negalėjo žaisti FIBA taurėje su mumis ir jis iškrito iš mūsų proceso. Dviem savaitėm kažkur matės, kad nejautė šiandien žaidimo, išėjo ir nedarė to, ko antrą kartą pabandžiau. Matau, kad nejaučia žaidimo, tai aš jo šiandien ir kaip ir nerotavau, neleidau žaisti. Kaip vertinu? Normaliai vertinu. Jeigu mes laimim, geriau vertinu šiandien. Pralašimą, aišku, tų sprendimų nebūna visą laiką geriausia, bet vertinu teigiamai jo atsinešimai į treniruočių procesą, į varžybas, aišku, daug ko trūksta, bet vertinimas teigiamas.
SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.